Ačiū gerbiamas pirmininkė, gerbiami kolegos, čia tokia replika išgirdau, taip sekmadieniais einu į bažnyčią. Tai klausydamas ministro, tikrai neišgirdau argumentų, kodėl mes turėtumėm tikrai akcionizuoti valstybinę miškų urėdiją. Ir kai prieš mėnesį socialdemokratų frakcija darė spaudos konferenciją, prieš tai kalbėdami su dideliu dalimi aplinkosaugininkų, asociacijų vadovų. Ir aš nei vieno argumento neišgirdau iš jų pusės, kad tai būtų naudinga valstybei ir miškams virsti akcinę bendrovę. Nei vieno argumento neišgirdau. Tai yra įvairios sąjungos, peticijų autoriai, neišgirdau. O tai kalbant apie tą ekonominę naudą, tai jeigu mes skaičiuosim tik tai kietmedžiais, imsim tą formulę, kiek iškirtom, tai kietmetriais, ačiū už pataisimą, nesu miškininkas, tai taip, bet galima ir kitaip skaičiuoti. Tai yra keliasdešimt milijardų vertė, bet neužmirškime, kad iš tos vertės yra ir rekreaciniai pinigai, turizmo pinigai, yra mūsų, na, tie ir mažieji resursai, kur, va, gerbiama Vilija Targamadzė pasakė, grybai, uogos, sveikata, kuris irgi neįkainuojamas yra turtas, pakvėpuoti deguonim. Taip, yra vyriausybei numatyta programoje, bet aš manau, kad tikrai galima dar pagalvoti ir tikrai neskubėti su akcinių bendrovių įstatymu ir paversti valstybinę miškų urėdiją. Dabar, kalbant apie miškininkus, aš su jais pats bendravau ir pats dalyvau miškasodį, tai iš tikrųjų kai kurios urėdijos labai sustambintos. Ir dabar kai kuriuose kitose urėdijose padaliniai irgi stambinami. Jau dabar, kadangi nėra įguvų, nėra įgulių, sudėtinga tiem miškininkam prižiūrėti tokius plotus. Ir nustatyti, pavyzdžiui, operatyviai, kur yra, sakykime, kenkėjai pažeidžia mišką ir kaip operatyviai į tai reikėtų reaguoti. Tai aš manau, kad tikrai reikia išgirsti miškininkų, mokslininkų, aplinkosaugininkų balsą. Ir neskubėti su akcinė bendrovė, o iš tikrai išnaudoti galimybės. Tuo labiau, kad pats ministras prieš tai kalbėjęs tribunoje pasakė taip, kad valstybinė miškų urėdija pelninga yra. Ir labai gerai reikia pasverti, kiek tai atneš naudos mūsų valstybei. O pabaigai, kadangi ministras susimastęs, klausosi, o šitas gimiškai visuomet atneša įkvėpimą, pavyzdžiui, Čiurlioniui, poetams atneša, Baranauskui, tai ministrui keturėlis. O ministre, ką dumoji, kai žvelgi į žalią gojų? Nedarykitų klaidos, visas miškas padėkos. Ačiū.